Tai kodėl pasirinkot mokytojų profesiją? Na, kuo viskas prasidėjo? Sakyt, nu. Tai, vienu žodžiu, tai viskas prasidėjo nuo to, kad mes rinkome šiek tiek kitą temą, galvojame būti statybininkais ir beieškodami muzikos. Atradom, netiksliau neatradom, o prisiminę Floydus, Never Breaking the Wall, Sienos koncertą ir sugalvojom, kad iš tikrųjų tai yra stipresnė tema ir tai buvo iššūkis ją padaryti, nes iš tikrųjų statybininkus galima lengvai, jokingai padaryti. Šita tema yra rimta, kaip žinoma, visas rimtas temas yra sunkiau. Suprantamas. Jo. Ir kadangi mes ten iššūkus, tada jau pasirinkom šitą temą. O sakykit, kaip mokyklos laikais tekdavosi, gal turėdot kokių pamokų, kurias mėgdot, kurių nemėgdot, papasakyt, ką nors plačiai iš mokyklos? Iš mokyklos aš tikrai labai žaviuosi mokytojų profesija, tai žmonės, kurie dirba mokytojais, turi turėti nerealią kantrybę, tolerantiškumą turi turėti, tikrai labai didžiuojuosi. Man visi mokytojai patiko. Aišku, buvo vieni griežtesni, kiti buvo tai laidesni, bet viskas buvo gerai man. O jums? Viskas buvo gerai. O... Kurie o darytot, kaip seniau būdavo visokių, kaip čia dabar pasakyti, zbitkų mokytojams kokį nors iškviesot kokį bokštą galbūt? Ar ne, ar buvot pavyzdingi mokiniai? Nu tai kas jų nekrečia, nu kas jų nekrečia? Ir dabar kai jie krečia, ir anksčiau krėsdavo, ir krės. Buvo, bus, ir yra, buvo, ir bus. Tai reiškia, jūs neišsiskyrėt, buvo, krėtėt kažką, tai langus davo šiandien? Nebuvo taip šiuo. Ne. Bet jau aš tai nedaug žinau. O kas jūsų nuomonė, kaip turėtų geras mokytas atrodyti? Taip kaip jūs, ta prasme, kokios turėtų būti o charakterio savybės? Geras mokytas, mano atžvilgiu, koks turėtų būti, kad iš tos serijos, kaip yra Dievas šimą dešimt, o iš moderniais mokslinės studentas aštuoniem geriausiu atveju. Tuo labiau savo dalyko nesureikšti, kad tai yra pats svarbiausias. Nes, aišku, žiūrint, jeigu tai moksleivis, kokie specialybės renkas ir panašiai. O taip, tai turėtų būti žmogus. Taip, profesijos prasideda nuo žmogaus. Kol žmogus yra, tokiais profesija pasirenka ir tikrai labai patys ir vaikai gerbia tos mokytojus, kurie yra, žino savo dalyką, yra tolerantiški su mokiniais bendrauja kaip su lygiais. Mokytas turi būti draugas, ar turi būti kažkoks atstumas tarp mokinio ir mokytojo? Be abejo, kad turi būti atstumas. Reikia jausti ribą ir reikia jausti situaciją. Aš manau, aš turėjau mokytojus, aš labai galiu pasakyti didelį ačiū savo auklėtojai, kuri iki šiol mes su ją bendraujam, kuri turėjo tas ribas ir kurios visą laiką jinai, kur reikia jinai buvo visą laiką mokytoja, kur reikia jinai buvo. Pasakyti mokyklą, gal teko šokius lankyti kada nors, ar ne? Ne, aš mokykloje lankiau krepšį. O jūs? Ne. Jūs tai šok. Mokykloje šokių nelankiau, bet sportuot sportuot.